Labadiena, brangus mano kanalo žiūrovai. Ir vėl aš, Kristina, šiandien esu kartu su jumis, bet kol kas nesu virtuvėlėje. Tiesiog prieš eidama kažką gaminti, o ką kepsiu ir gaminsiu, aš neužilgo jums pasakysiu, noriu truputėlį paplepėti su jumis. Tiesiog noriu pasidžiaugti, kad mano kanale jau yra 8000 prenumeratorių. Labai ačiū, brangų žiūrovai, kad prenumeruojate mano kanalą. Tokiu būdu jūs neleidžiate pasiklysti kanalo YouTube platybėse. Taip pat kiekvienas laikas yra tikrai labai svarbus. Ačiū jums, brangų žiūrovai, už tai. Taip pat noriu pasakyti, kad kai kanalas sulauks 10000 prenumeratorių, mes padarysime konkursą, konkurso metu bus galima laimėti net keletą prizelių. Tad, brangūs žiūrovai, jeigu dar nesate užsiprenumeravę mano kanalo, padarykite tai dabar. Ir dabar noriu pasakyti, kad ilgai galvojau, dažnai sulaukiu prašymo tiesiog, kad padaryti Napoleono torto video pamokėlę. Būtent šio Napoleono video pamokėlę aš padarysiu tą progą, kadangi yra 8000 mano prenumeratorių. Ir taip pat noriu pasakyti, kad būtent su šiuo receptu, kurį mes šiandieną pasidarysime, aš pradėjau kelionę į šį saldąjį pasaulį. Pradžioje galvojau, tikrai man niekas nepavyks, neiškepsiu nei vieno torto. Bet žinokit, pavyko pasidaryti labai skanų Napoleoną. Žingsnis po žingsnio paragavo vienas draugas, kitas ir sako, iškepk man. Po truputėlį pradėjau kepti užsakymams, taip pat dėl pošybos sakiau, o Dieve, gyvenime nieko nepapuošiu, nieko nepadarysiu, nes pošyba yra ne man. Brangų žiūrovai, viskas įmanoma, kadangi mes turime dvi rankas, turim kairę, turim dešinę. Ir jos tikrai abi yra geros rankos ir jos kartu susidirba ir jos daro stebuklus. Tiesiog kaip būna. Akis mato, akis bijo, bet rankos viską daro. Tad viskas išėjai, žinokit. Aš tiesiog esu gyvas pavyzdys, kuris pradėjo nuo nulio, mažai žingsneliai sklisdama, kadangi visi žinote, kad tai yra begalė grupė, begalė kepėjų, kurios dalinasi savo receptais ir būtent mus klaidina, ypač pradedančias kepėjas, nes tikrai patyriau savo kailiu ne vienos tokios alio draugiškos kepėjos patarimus. Ir po to, kai jau supranti, kur klysti, kur kas negerai, ir kai pradedi toj grupėje komentuoti, jau ta grupė seniai yra panaikinta, prasidėjo toks nepatenkintų kitų kepėjų, ale gerų kepėjų burbėjimas, ir aišku, mane iš tos grupės pašalino. Kadangi aš pradėjau komentuoti, kodėl jūs klaidinate kitas kepėjas, kodėl tyčia rašote blogą receptą, arba ypač nepatinka man frazė, eik ir pasigūglink ir susirasi receptą, čia tai žinokit mane žudo, todėl pas mane grupėje to niekada nėra, jeigu mergaitės kelia savo kepinių receptą, kepinių nuotrauką nesvarbu, kaip atrodo kepinys, net mes bandom, mes visos pradėjom nuo kažkokių blynų, kažkokių nesėkmių, nemanau, kad visos kepėjos iškart atsikėlė ryte, sugalvoja, kad aš nekepsiu ir man viskas pavyks. Na, tikrai negalvoju, pradėta nuo blynų, nuo visokių nesėkmių. Ir taip žingsnis po žingsnio mes viską galim padaryti patys. Ir ypač, jeigu kažkas mums padeda, tiesiog nukreipia gerą linkmę, gerų patarimų, gerų žodžių, tai atsiranda sparnai, atsiranda noras dirbti. Deja, aš to palaikymą nesulaukiu iš aplinkinių kepėjų, tik tai tokį žemyn. Bet ačiū Dievui, aš turiu gerą šeimą, kuriam yra mano tas postumis į priekį, kur sako, mama, tu gali, tu mokiai, ypač mano žasai sunelis, jis tai vat ir YouTube'ės kanalą, vieną per jį turiu, taip pat Mrs. Kane's and Cooks, kitas kanalas, kuriame mes dažniausia kartu su sunumi gaminame maistą, būtinai suprenumeruokite, mano brangų žiūrovai. Tai tiesiog tai yra mano berniuko tokia postumis, net juokiasi kiti, ką tu čia nusišneki, kam tau čia reikia, ką neturi ką veikti. Taip, brangų žiūrovai, veikti aš turiu visada, yra tortų užsakymai, yra vokalo pamokos, yra gimtadieniai, kuriuose mes dirbame, vestuvėse, taip pat dar dirbu kaip vakaro vedėja. Bet noriu pasakyti, aš dirbu tą, kas man patinka. Aš linkiu jums kiekvienam, mielas mano žiūrovė, daryti tai, kas jums patinka. Žinokit, tada gyvenimas yra žymiai gražesnis. Tiesiog niekada tikrai negalvau, kad aš tą turėsiu, aš tau pasieksiu, nes visa mano aplinka visą laiką mane tiesiog mygo žemyn,
ypač aš kai augau, aš augau, kai ta užmiršta gėlė tarp pydžolių, ten kažkur kampe, nustumta, niekam nebuvo įdomu, ar aš šiandien pavalgiau, ar aš turiu kažką apsirengti, ir ar aš turiu ant ko ir kur pamiegoti. Niekam nebuvo svarbu, tiesiog tie tokie 90-ieji metai buvo patys žiauriausi, bet aš nepasidaviau, aš nenuleidau rankų, nes bet buvo tokių akimirkų, kai gavau viskas, aš negaliu, aš gyventi nenoriu, bet žinokit, ačiū Dievui, nepasidaviau, nenuleidau rankų ir esu aš čia ir dabar, esu tikrai laiminga, turiu tris nuostabius vaikučius, turiu mylimą vyrą, turiu sesę, turiu nuostabią krikšto mamą su krikšto tėčiu, pusbraliu. Tiesiog, ko žmogui daugiau reikia? Tiesiog reikia, taip, žinoma, reikia kartais palaikymo, gero palaikymo. Aš nesakau, aš žmogus, man kartais tikrai smagu girdėti ir matyti, kad pagiria, kažkas tai pasako gražų žodį. Plius mes moterys, aš esu maža, tokia trapi būtybė, ar ne, ir ne visuomet man išeina būti tokia kaip geležinė ledis. Ir kartais nesuprantu aš tų žmonių, kurie tai tu be pirštinių darai video, tai neužsidedi ant galvos tinklelio. Brangus mano žiūrovai, aš darau video jums. Ir aš nebūtinai turiu čia apsispausti, apsidėti kažkuo, nes tą būtent gaminį, kurį aš darau, darydama video jums, aš jį būtinai su šeima suvalgysiu. Aš nedarau jį pardavimui. Ir tas toks pasmerkimas, tai video per ilgas, tai šneki nesąmonės. Tiesiog taip, aš sutinku, jeigu jūs esate pažengęs konditeris ar ne, jums tai gali būti nuobodu. Kadangi, kai aš darau video, aš daug kalbu tiems pradedantiesiems kepėjams, kuriems yra sunku, kuriems reikia patarimo, nes jeigu suklystame ar ne, mums reikia iš tų klaidų išeiti, kad kuo daugiau jūs gautumėt informacijos, tai yra mano tikslas jums padėti žengti šiuo tikrai slidžiu keliu, nes jeigu vienas žingsnis į kairę, nesigavo kremas, žingsnis į dešinę, ne į tą pusę, nesigavo biskvitas, ar ne, tiesiog brangus mano žiūrovai, bet jeigu jums kažkas nuobodu, nežiūrėkite, na tai ar čia problema, prasukite tą video, bet kam tą tokį negatyvumą pilti, ar jums nuo to diena pagerėja, aš va to nesuprantu, na jeigu taip, na tai ką padarysi, reiškia, jūs esate tokie pikti, nieko nepatenkinti žmonės, o tai yra blogai, nes atsikvėpkite, jūs gyvenate, jūs sveiki, jūs gyvi, jūs kažką darote, būkim pozityvus ir tolerantiški vieni kitiems, tai yra svarbiausia, nes būtent šios pamokos jūs išmokau pati, nes mano gyvenime aš savo atžvilgiu to nejaučiau. Aš galėjau žaukti piktą, užsidarius ant viso pasaulio ir kai tas šuniukas užspeistas į kampą loti ir ant visų draskytis. Na ar tai kažkam įdomu, ar reikia tą daryti? Niekada nepakomentuosiu, kad ir man nepatiko receptas kažkoks ar ne, ar aš matau kažkokį nesąmonę, niekada aš to nepakomentuosiu. Galima tai pasakyti gražiai, kam žmogui gadinti, bent jau mano galvą, kam žmogui gadinti dieną, ar ne, nes arba buvo kepėjo grupė, kuri jau dabar yra panaikinta, mergaitės, ten pradedančiųjų buvo grupė, mergaitės įkelia savo pirmus kepinius ir prasideda, tai atrodo kaip, nesakysiu, bet supratote, atrodo taip negalima žiūrėti šleivas kreivas, na bet brangus, mano žiūrovai, mano brangus kepėjai, ar mes išmokame nuo pradžių daryti idealius lygius tortus, ar buvo taip? Buvo visko, ir pas mane buvo ir blynų, ir neištyžusių, ir kreivų, ir šlyvų, ir dabar dar pasitaiko, na tai mes žmonės, mes klystame, mes nesam robotai, mes negalim daryti visko dėlį, mes nesame tobuli, todėl mes ir kiekvienas esame unikalūs. Tad dar kartą pasikartosiu, brangų žiūrovai, būkime vieni kitiems tolerantiški, nepatiko receptas, nepatiko video, nepatiko komentaras. Praeikime mandagiai pro šalį, ar būtinai reikia apipilti kažką tai purvais apdrabstyti, ar ne, bet nu, yra tokių žmonių, kurie nuo to jaučia malonumą, ar ne, ir tokių žmonių yra daug. Ir aš labai atsirinku žmonės, aš labai atsirinku savo aplinką, kadangi išmokau tą padaryti, nes tiesiog
nemėgstu tokių piktų, pagėžingų žmonių, nes aš pati tokia nesu. Jeigu patarsiu, brangų žiūrovai, patarsiu iš viso širdies. Jeigu parodysiu, parodysiu iš viso širdies, kad gal tas video receptas ir per ilgas per tą patarimą, kalbėsiną. Dar kartą sakau, nežiūrėkite, praeikite, prasukite. Ir manau visiems tai bus geriau. Norėjau pakalbėti tik trumpai, bet dar kartą noriu pasidžiaugti, kad pas mane kanale yra 8000 prenumeratorių, dar kartą priminsiu, prenumeruokite, nes kuo greičiau sulauksime 10000 prenumeratorių, skelbsime konkursą, kuriame bus galima laimėti net keletą dovanų. Tikrai, o kam nepatinka dovanas? Net man patinka dovanas, ypač kai tu jas gauni netikėtai. Ir dabar labai gailiuosi, esu gavusi keletą dovanų ir nepadariau video, ta prasme, kad pasidžiaugti, kad mane, mano žiūrovai, mano mokiniai mane irgi palepina. Tai tiesiog žinau, kad yra tikrai labai nuostabus jausmas. Tiesiog tuomet tu žinai, kad tai, ką darai, yra vertinama, yra reikalinga ir kad ne šiaip su, kad aš čia vieną, bet kalbu su savimi, ar ne, ir to niekas nepažiūrės ir tai niekas nepadarys. Tai, žinokit, yra toks variklis, kad tu esi reikalinga, matai prenumeratorius, matai laikus, matai, kad žmonės dalinasi tais video receptais. Tai, žinokit, tu veža tikrai, nes aš esu reikalinga. Ir kuo daugiau tokių žmonių, žinokit, stengsiuosi tikrai tuo daugiau daryti video, tuo daugiau dėti įvairius patarimus. Jeigu, pavyzdžiui, norite kokios konkrečios video arba pakalbėti kokią tam tikrą temą, komentuokite, rašykite. Aš tikrai atveriu jūsų visiems pasiūlymams. Tai tiesiog laukiu žinučių, jūsų pasiūlymų ir jūsų klausimų. Tad, brangų žiūrovai, laikas pasiraitoti rankovę, susidėti žiūrstus ir keliauti į virtuvę. Ir kepsime patį skaniausią pasaulyje Napoleoną. Bent jau mano šeima tai yra pats skaniausias ir nesukuom nepalyginamas Napoleonas. Tad labai tikiuosi, kad šis receptas jums patiks ir jūs jį pamėgsite kartu su manim. Taip pat dėl recepto. Labai esu skaičiusi, pavyzdžiui, komentarų, vat, parašo receptūrą ar ne, grietinėlė, cukrus, da. Specialiai paklausiu, o gal galima tiksliau. Tada sulaukiu atsakymą. Ai, aš darau iš akies. Tai jeigu tu darai iš akies, niekuomet nesigauna tas pats receptas. O aš esu iš tų žmonių, kurie mėgstu va tokį tikslumą. Mėgstu, kad būčiau garantuota, kad mano kepinys gausis toks, kaip pavyzdžiui, paragavau kažkada seniai ir aš vėl noriu to pačio skonio. Nes būna, vat, grįžta pas mane, ne tik grįžta, arba ateina nauji klientai ir sako, vat, užsisakinėdavau pas vieną kepėją, sakiausi ir po to taip staigiai pasikeitė skonis ir tortas nebeskanus. Na, ką aš galiu pasakyti, nieko tuo metu nepasakau, bet realiai yra taip, kad kepėja dirba sąžiningai, paskui, ai, perka, viskas gerai, vienu žodžiu, tep, lep, belia, kaip ir atiduodu. Na, pas mus yra tokių ne vienų mano mieste kepėjų, tiesiog kiekvienos kepėjos pasirinkimas, kaip jas turi dirbti. Tad pas mane, žinokit, visada aš turiu net ne vieną receptų knygą, visuomet mėgstu susirašyti receptus. Paskui, bet dirbant, aš matau, kad kažko galiu nadadėti, kažką galiu perdėti, kažką pakeisti. Ir visą tai aš koreguoju, užsirašau ir kai gaunu galutinį rezultatą, tai yra, žinokit, labai tikrai skanus būna receptas. Ir vat, būtent su tokiu Napoleonu, aišku, jisai faktas, paplytęs receptas, visur visi mėgsta, bet taip pat yra ir įvairių, yra ir su įvairiom plikytam ir neplikytais kremais ir tešlon, ko tik tai nėra. Bet tiesiog vieną kartą paragavus, aš nebegalėjau sustoti kepti būtent pagal šį receptą Napoleoną. Ten truputėlį kažko dadėjau, visai nedaug, bet faktas, receptūra nepasikeitė. Napoleonas yra pats skaniausias pasaulyje, bent jau man, tad brangų žiūrovai, tikiuosi ir jums. Kągi, eime dirbti. Pirmiausia, mums reikia pasidaryti kremą, kadangi tai bus plikytas kremas Napoleonui ir jisai bus karštas ir su karštu mes negalime dirbti. Aš visuomet pasidariau kremą, jeigu neskubu, per naktį palieku, tada 100% jis bus atvėsęs. Arba galima pasidaryti iš ryto ir jau dirbti vakare, kadangi su karštu, dar kartą atsimenam, su karštu ir šiltu dirbti nepatartina, kadangi jis bus dar toks ir skistokas. Pirmiausia, mums reikia uždėti pieną, kad jisai užvirtų. Tiesiog kol maišysiu kiaušinių trinius su cukrumi, miltais, aš uždėsiu virti
uždėsiu kaisti pieną. Tiesiog kol maišysiu šituos tris ingredientus, aš uždėsiu pieną, tegu jis įkaista. Nebūtinai pieno nereikia davesti iki virimo, tiesiog jisai turi būti labai labai karštas. Sviesto reikės pačiam gale. Kremo ingredientai. 900 ml pieno, 250 g cukraus, 7 kiaušinių triniai, 85 g miltų ir 400 g sviesto. Tai viskas, ko mums reikia kremai. Torto išėgai išeina apie 3 kg. Kiaušinių trinius. Į kiaušinių trinius įbersiu cukrų. Atsimenu, kai tik pradėjau daryti napoleonus, tai žinokit, ten sėdėdavau, maišydavau iki purumo, iki baltumo. Paskiau jau ilgainiui pagalvojau, kamgi to reikia, kadangi vis vien mes įtrinio masę pilsim pieną. Po truputėlį, po kol jis įkaštas, mes supilsim. Tad ten išmaišyti iki baltumo purumo mums tikrai nereikia. Tiesiog truputėlį pamaišysim. 250 cukrus ir 7 triniai. Masė labai greitai pabaluoja. Būdavo trinu, kol ten cukrus ištirps. To tikrai nereikia. Tiesiog pamaišom, pamaišom iki vientisumo. Ir aš iškart suberiu visus miltus. 85 gramus miltų. Jeigu naudojate naminį pieną, kuris nėra pasterilizuotas, tai žinokit, paturi jį užvirti. Bet mano yra pirktinis pienukas, tad aš jo neužvirsiu, tiesiog gerai, gerai įkaitinsiu iki virimo. Viskas, masė išmaišyta, dabar reikia sulaukti karšto pieno. Brangų žiūrovai, man atrodo, mano kamera buvo įsijungusi. Tiesiog ką aš dabar visą šitą laiką dariau. Pienas užkaito beveik iki virimo ir po nedidelį lašelį, tiesiog po kelių šaukštus, pradžioje pyliau į trinių kiaušinių ir miltų masę. Kai tik įpilam pieną karštą, visada maišom, kadangi jeigu nemaišysim ir pilsim iš kvar daug, tai mūsų triniai žino, kad susitrauks. Po truputėlį taip maišydami, po nedidelį kiekį pieno įpildami karštą pieną, įpildami į trinių kiaušinių ir miltų masę, mes visą tai kartu sujungiame ir sumaišėme. O dabar, vienas aišku karštas, dabar keliausime vėl ant ugnies. Tai yra karštą pieną, po truputėlį maišant pilame į trinių masę, iki tol, pakol susipila visas pienas ir mūsų masė vat gaunasi štai tokia. Ir dabar visą tai keliauja nugnės. Nes kartais būna problematiška, kad kai dirbi viena, tu kamerą stabdai, kamerą įjungi ir vat kartais atrodo priei, pauzę padarei, kad išsijungtų, o pasirodo ne, pasirodo pauzę neišsijungi. Ir vat man buvo taip keletą kartų, tad brangų žiūrovai tikrai labai atsiprašau. Na, bet tikiuos aiškiai paaiškiu, aš pieną supilu. Nes man reikia dviejų rankų supilų į puodą. Iškart visą. Dedu ant ugnies. Ir dabar, žinokit, turėsim stovėti prie plikito kremo ir maišyti. O kodėl reikia maišyti? Kadangi mes verdame kremą, čia ir kiaušinių triniai yra miltai. Jie iškart norės nusėsti ant dugno ir tai yra sukėpti. Kad to nenutiktų, mes turim, žinokit, stovėti ir ištisai maišyti. Pas mane kremas po truputėlį tirštėja. Žinokit, viskas vyksta gan greitai, kadangi pienas jau buvo karštas, mes greit supylėm ant trinių, išmaišėm ir iškart viskas dedasi ant ugnies. Tačiau iki virimo liko kelias minutės. Bet jaučiasi nuo dugno, reikia maišyti, kad prie dugno neprikėptų, nes paskui kremas tiesiog prisvirš. Buvo man, atsimenu, pačioje pradžioje buvau prisvirinus ne vieną kartą. Jeigu dar tik vos vos prikimba, tai dar įmanoma kremą išgelbėti, bet kai tik tai daugiau pagauna čia ant dugnės vėlėsio, visas kremas smirdės vėlėsiais. Būkit brangų žiūrovai atsargus, nedarykite mano klaidų. Mano kremas užvirė. Sudedame sviestą ir vėl viską gerai maišom. Sviestas labai greit ištirps, kadangi mūsų kremas yra sviestas labai greit ištirps, kad čia maišau, nes mūsų kremas yra karštas ir kai tik tai kremas užvirs, pradės čia burbuliuoti, galėsim ir išjungti ir viskas, mūsų kremas bus padarytas. Ir dabar aš supilsiu į atskirą indą, kadangi
Galime neperpilinti, bet tiesiog aš noriu, kad mano kremas greičiau pravėstų. Dabar tai liko kremą apdengti maistinę plėvelę. Visuomet, žinokit, apdengiu su... Tai yra, kad plėvelė liestųsi kontakte su kremu, nes kitaip pasidaro čia plėvelė. Kad mums to nepasidarytų, mums plėvelės ant viršaus kremo nereikia, tiesiog glaudžiai, kad maistinė plėvelė liestųsi per kremą uždengiam. Ir dabar aš palauksiu, kol mano kremas pravės, nes dabar karštą aš tikrai nedėsiu į šaldytuvą, kremas pravės, daugmaž bus kambario temperatūros. Ir įdėsiu čia į šaldytuvą. Taip jisai man greičiau sustings ir bus dar tirštesnis. O dabar, pakol stingsta kremas, eime kepti lakštų, tai yra blynų Napoleono tortui. Aš žinokit, tokioje eigoje visada darau. Pirmiausia, pasidariu kremą, o jau paskiau einu kepti Napoleono Kad lakštų. išsikepti lakštus Napoleonui, mums reikės štai tokių produktų. Reikės 700 gramų miltų, žiupsnelis druskos, dviejų kiaušinių, 225 gramų grietinės ir 300 gramų sviesto. Sviestas turi būti šaltas, kadangi mes jį tarkuosime. Ir ką pirmiausia reikia padaryti? Pirmiausia, mes čia susitarkuosime sviestą. Tarkuosime sviestą, štai tokia burokinė tarka. Ir kad sviestas mažiau tirptų ir neslystų man iš rankų, aš jį vis karts nuo karto pavolioju rankose. Pamenu, kai pradėjau daryti napoleonus, tai man padėdavo mama, trindavo, o aš kapodavau peiliu. Dabar tiesiog darau paprasčiau. Truputėlį patarkuoju sviestą, kad jisai čia man nesidarytų į tokius vienodus gabaliukus, aš rankom jį taip išniurkau. Miltuose ir vėl patarkuoju. Svarbiausia, kad tokiu būdu liečiant sviestas nelabai tirpsta, nes noriu, kad jisai kuo daugiau dabar išsivoliotų miltuose. Biškį pratrinu tarp pirštų. Sviestas dar susmulkinu, tiesiog dar taip pratrinu, pratrinu, gaunasi daugiau tokių sviestinių trupinių. Vidury miltų ir sviesto padarau duobutę, supilu druską, sudedu grietinę ir įpilu kiaušinius. O dabar jau dirbsime su peilio pagalba. Tiesiog rankom dabar tikrai būtų čia minkyti nepatogu. Aš tai taip, griebdama iš apačios į viršų, pradedu kapoti pirštu. Pradedu kapoti peiliu. Na, pirštu dėja tai neįmanoma. Tiesiog norėjau pasakyti, saugokite pirštus. Išėjo truputėlį kitaip. Visų pusių vis užgriebiam. Tikrai nesudėtingas darbas. Kaip ir minėjau, video pradžioje yra įvairiausi. Didžiulis pasirinkimas receptų, Napoleono receptų. Bet aš manau, brango žiūrovai, kad kiekvienas atsirinkamas savo. Ir aš noriu su jumis pasidalinti būtent tokiu receptu, kuris man yra pats skaniausias ir pats pačiausias. Būtent štai taip, būtent su tokia receptūra, su tokiu kremu aš darau visuomet. Pradžioje atrodys, kad tešla nieko čia su ja nepasidarys, tik trupiniai, trupiniai. Bet taip minkant, sviestas rankose jisai ima šilti ir mes padarysim tešlą. Jeigu pastebėjote, cukraus į teštą dėti nereikia. Net uždusau. Atrodo, kad čia yra tešla suminkyti. O, reikia jėgos. Va, atrodo, oi, čia kokia tai nesąmoninga tešla gaunasi. Viskas išeina gerai. Taip pat labai perminkyti irgi nereikia, nes sviestas paskui labai ištirpsta.
Jeigu tešla jaučiame, kad limpa vis vien labai prie rankų ir prie darbo paviršius, tai žinoma, galime ten truputėlį visai nedaug pasibarstyti miltais. Štai patikrinu. Tešla neturi būti tokia kaip tasi, neturi būti sausa arba neturi būti visai tokia labai labai kaip mielinė, pavyzdžiui, tešla tenai tempiasi baisiausiai. Čia aš nedarau tokios tešlos, kad temptusi, kad būtų minkšta, minkšta puri. Nes čia yra sluoksniuota tešla, bus sluoksniuota tešla, lakštai bus purūs, tokie traškus. Tešla paruošta. Kad paviršius neapdžiūtų, visuomet apdengiu plėvelę. Ir kol aš apsivalysiu darbo paviršių, mano tešla truputėlį palisės. Orkaitę įjungiu iki 180 laipsnių karščio pas mane su vėjeliu, bet jeigu nėra vėjelio, tai žinokit, nėra svarbu. Tiesiog orkaitė turi būti karšta 180 laipsnių. Blynus kepu, lakštus kepu. Irgi realiai žiūriu, kaip jie apskrunda, nežinokit, kaip vat kočiojam tešlą, vienas blynas, vienas lakštas, ar ne, gali išeiti storesnis, kitas truputėlį plonesnis, laikas jų skiriasi, visuomet kepu iškart dvi blekas, gaunasi du lakštai. Tad atsidarau, čia ne biskvitas, galima orkutę atidarinėti, atsidarau ir žiūriu iki lengvo parudavimo, apskrudimo, kadangi jie ploni, tai tikrai ilgai nereikia kepti. Nu, aš pasieksiu laiką. Daugmaž tiksliau pasakyti, kiek tai užtruks. Aš nenormuoju, neskirstu, nepjaustu ten gabaliukais, ritinėliais. Tiesiog po truputėlį imu, kočioju ir išspaudžiu formą. Paimu nuo tortinės dangtelį. Čia pas mane yra 20 cm skersmens. Nes po to kepant dar susitraukia truputėlį Napoleono lakštį, tai tikrai išeis du tokie vidutinio dydžio tortukai. Bus pats tas, manau, lips kažkiek tai tešla prie stalviršio. Dabar pakočiosiu ant stalo, kadangi nuo kepimo popierius ima ir čiožinėja. Nes tai yra slidu. Laikau. Taip ir dirbu, žinokit, aš bandau vieną, išbandau kitą. Pridėsiu dangtį. Op. Ir visą mūsų lakštą reikia štai taip pabadyti šakute. Nes tai yra sluoksniuota tešla ir jinai mėgsta tokia visa labai išsipūsti, tokiais naiti burbulais. O būtent dėl to, kad mes subadysime mūsų lakštą, mūsų nelygumų bus kažkiek mažiau. Ar kad įkaitinu iki 180 laipsnių karščio, keliauja mano lakštas kepti. Nekočioju storai, kadangi man asmeniškai patinka, kai tų lakštų yra daugiau, kai tų sluoksnių daugiau, kremas susingeria, labai skanus išeina Napoleonas. Matote, aš kol kepa vieni lakštai, aš čia gan nemažai prisidariau ir kepu iki štai vat, tokio švelnaus auksinio rudumo. Vieną padedu ant stalo, kitą iškart dedu ir iškart šaunu į orkaitę. Išeina 12 Napoleono lakštų. Taip pat atminkite, kad jeigu surinksite visus iškeptus Napoleono lakštus, jūs neturėsite Napoleono trupiniams. Tad geriau surinkti kažkiek mažiau, 5 kokius lakštus sutepti per 4, o pavyzdžiui 2 pasilikti trupiniams. Pas mane bus 2 tortukai, tai aš tiesiog po 2 paliksiu
ar tris lakštus ir paskiau pavirsiu tuos lakštus trupiniais. Kremas nuo ryto pastovėjo šaldytuve, jis tikrai yra sustingęs. Nemėgstu sutepinėti su tokiu skistu tekančiu kremu. Ir tai čia jisai nėra labai labai tirštas, tvirtas, bet tiesiog vat, pats tas surinkinėti. Taip pat visuomet darau Napoleono tortą su uogienė. Darau su braškių uogienė. Kažkas mėgsta su juodaisiais serbentais, bet man yra pats skaniausias ir visuomet žinau, kad stengiuosi taip daryti, nebent klientas paprašytų kitos uogienės. Aš Napoleoną darau su braškių uogienė. Ar su braškių džemu, ar su uogienė. Žinoma, su uogienė yra skaniu. Ir dabar surinkinėsiu tortuką. Surinkinėsiu ant padėkliuko ir žiedo pagalbą. Man nesigauna idealiai visi vienodi. Tad jeigu reikia, galima juos truputėlį ir prasilyginti. Nieko čia baisaus. Manau, jeigu stebite mano video pamokėlės, visuomet padą, bet kokią tortą aš sutepu. Žinoma, Napoleoną sulaistyti nereikia, bet kremą tikrai reikėtų uždėti. Taip pat, jeigu tepame tortą, jeigu puošiame trupiniais, tai žinokit, irgi reikia atsižvelgti, kad kremą turėtų likti ir kraštam, kadangi aptepsim to pačiu kremu kraštus ir paskui pabarstysim trupiniais. Labai daug kremo dėti. Tortas nebus didžiulis, tiesiog uoginės man užteks vienas sluoksnių. Jeigu surinkinėčiau visus 10, pavyzdžiui, ir 12 lakštų, tuomet tikrai dėčiau 2 sluoksnius uoginės. Kodėl aš dėdau uoginės? Žinokit, vat, jeigu jūs paragausit, be uoginės ir su uoginė, kai Napoleonas yra su uoginė, tiesiog toks jaučiasi gaivumas, skonis, žinokit, žymiai geresnis, lengvesnis ir skanesnis. Dabar dedu dar vieną. Kadangi kremas yra tvirtas, jisai netekantis, galima, žinokit, ir surinkinėti. Štai taip nereikia ir žiedo ar acetatinės juostos. Tiesiog, jeigu jums išėjo skystesnis kremas, tai galite surinkinėti torto formoje. Tortinėje ar pasinaudojate acetatinį juostelę ir štai tokiu žiedu. Tai irgi labai greitas ir geras patogus būdas. Ir ką, dirbsim toliau. Labai, taip pat esu sulaukusi klausimų, kiek gali stovėti Napoleono lakštai. Tiesiog yra, galima padaryti taip. Jeigu turime daugiau užsakymų arba norime tortuką netgi prieš savaitę pasidaryti, bet mes neturime laiko kepti, žaisti su lakštais. Galite įsikepti prieš savaitę, prieš dvi. Tiesiog aš tada kiekvieną Napoleono lakštą įsuku į plėvelį ir palieku kambario temperatūroje. Jūs pasižiūrėkite, būna netgi parduotuvėje pirkti Napoleono lakštai, ar ne? Tai taip pat nežinia, kiek ten prastovi. Drąsiai galite lakštus iškepti prieš savaitę, prieš dvi, prieš tris. Tiesiog kiekvieną lakštą įviniokite į maistinę plėvelę ir palikite kambario temperatūroje. Dabar ant šito sluoksnio aš dėsiu uogienės. Bet visada, žinokit, uždedu tokį nedidelį, nestorą sluoksnį kremo, kadangi man skanu, kai kiekvienas, bet matot, biškį važinėja. Aš paskui vis tiek, žinokit, sutvirtinsiu acetatinę juostą, kai surinksiu, jūs daugmaž matysite tą surinkimo būdą ir paskui greit sutvirtinsiu, nes man nepatinka, kai kremas ir tortas yra toks nestabilus, nes jisai girsis ir gali tiesiog nučiuošti į šoną. O jeigu mes jį sutvirtinsime, niekas į šoną nenučiuoš. Dabar paskleisiu braškių uogienės. 1, 2, 3, 4 ir dar vieną sluoksnį padarysiu. Galima vos vos paspausti. Kremo neįsigaskite, kad man lieka daug. Nepamirškite, kad iš kitų lakštų, kurie man lieka, aš dar tepsiu vieną tortuką. Tad labai čia daug kremo pritepti nereikia, nes visgi tai yra Napoleonas ir šis kremas, jisai įsigers kažkiek į lakštą ir vis tiek jisai išlieka
toks trapus, traškus, bet Napoleonai yra vienas geras dalykas, kuo jis man patinka ir kodėl aš jį labiausiai mėgstu. Kadangi dabar vat, jo sutepus valgyti neverta, jisai nėra toks skanus, bet kuo ilgiausiai pastovi vieną dieną, dvi, tris, net keturis ir penkias, tuo jisai prisigeria kremo, braškių ir jisai darosi tas skonis dar skanesnis. Tad, kaip sakau, Napoleoną reikėtų subrandinti. Dabar, vat, jeigu valgytumėm, tai viskas bėgtų, būtų tiesiog skanus, traškus, sausainis, sumaišytas su kremo. Jūs pastebėjote, kad aš nepridedu labai, labai daug kremo, kadangi šio kremo pilnumoje užtenka man dviem nedideliem tartukam ir vat, aptepti kraštams. Nes jeigu dabar to nepadaryčiau, tai tortas, Napoleonas, jisai nesusigertų vienodai. Dabar aš aptepsiu viršų. Ir žinokite, per naktį kremas susigers. Ir todėl ir sakau, reikia atsižvelgti, kad reikia truputėlį kremo pasilikti. Nes susigeria lakštį kremo, jie pasidaro tokie drėgnesni, ne tokie traškus, o čia kremas toks kaip apdžiūna. Vos šonus aptepsiu. Jeigu kažkur kažkas nelygu, žinokit, neįsigaskit, kadangi kaip puošiam trupiniais, jie labai gerai sukimba ir išlygina visokius nelygumus. Tiesiog, vat, jeigu dabar dar truputėlį paspaušiu, tas kremas eitų per kraštus ir viskas man susivienodintų. Bet aš to nedarysiu, paspausiu vėliau. Apspaudžiu acetatinį juostą. Uždėsiu žiedą. Uždėsiu juostą ir paspausiu. Ir dabar, jeigu kremas kažkur per kraštus ir norėtų išbėgti, šis geležinis žiedas mums to padaryti neleis. Ir viskas. Žinoma, viršų reikia apdengti maistinę plevelę. Brangu žiūrovai, kepėm, vyrėm, tepėm mūsų Napoleoną ir dabar aš jį patalpinu nakčiai, nes tikrai noriu, kad Napoleonas prisigertų kremo, kad jisai būtų minkštas ir skanus ir po to būtų tikrai patogiau puošti trupiniais. Brangu žiūrovai, susitiksime dabar ryte. Pasilikau štai tiek lakštų, juos dabar susismulkinsiu ir po to būtent šiais trupiniais aš pasipuošiu Napoleoną. Manau, kas esate valgę ragavę Napoleono tartukus, ypač tradicinius, tai jie puošiasi tik tai trupiniais, galima ten šokoladu aplieti, kažkokius ornamentus padaryti. O pagrindinis puošybos akcentas tai yra paprasčiausių trupiniais. Trupinius galime susismulkinti ir tik iškepus lakštams ir atvėsus. Su trupiniais baigta. O dabar bus mano pati įdomiausia dalis. Žiūrėsim, kas nutiko, kai mūsų tortukas pastovėjo per naktį šaldytuve. Napoleono tortas visą naktį prabuvo šaldytuve. Kaip ir sakiau, nesigas, kad jeigu mūsų lakštai nėra idealiai lygus, tiesiog visumoj tortukas yra gan toks lygus, ar ne, vizualiai. Kadangi mes dabar visą tai lyginsim trupiniais, žinokit, kad viskas įsilygins, viskas bus skanu ir viskas bus tikrai, tikrai gerai. Mes neinam su mūsų tortukais į parodas, kur reikalaujama milimetras milimetran, dydžiai, apvalumas, aukštumas, taip toliau ir panašiai. Ypač brangus mano žiūrovai, jeigu esat pradedantysis, pradedat kepti tik sau, nereikalaukite iš savęs per daug. Ir dabar tai lieka visą tai papuošti, pakavoti trūkumus trupiniais. Jeigu matome, kad kažkur gavosi didelį trupinį, mes dar turim galimybių palyginti. Bet man patinka, kad tortas, tie trupiniai nėra visi vienodo dydžio. Nes valgant tai būna taip pat labai skanu. Lyginu, vos primaigydami. Ir dabar reikia
sužaisti su šonais. Tiesiog įimu į ranką, glaudžiu ir va taip vis paglosto, patapšnoju. Jeigu neturit sukamo pado, tiesiog galima lėkštę ar ant kokio pado jūs darote savo tartukus, sukti, kad būtų patogiau. Galima padą, tą visą tartuką į ranką paimti. Dar šiandien, žinokit, aš nevalgysiu Napoleono, kadangi noriu, kad jisai dar labiau pastovėtų ir susigertų. Man, kaip ir minėjau, Napoleono tortas man patinka brandintas. Kuo ilgiau jisai pastovi, 2-3 dienas, tuo viskas susigeria, suminkštėja, tuo tortas būna skanesnis. Taip. Ir išlyginam, palyginam, paglostom, pabraukom. Ir gaunasi nuostabus Napoleono tortas. Pasipuošiu trupinys torto ir eisiu išsilydysiu šokoladą. Koks bus, tai galite dėti kokį mėgstate. Jūs gali būti šokoladas, juodas, pieniškas ar baltas. Tiesiog norėsiu vos. Aplaidę Napoleono tortuką vakar surinkau su acetatinės juostos pagalba ir atsegamu žiedu. O 4 Napoleono lakštus surinkau tiesiog va taip formoje ir apklojau, apdėliojau ir štai taip apminkiau su maistinė plėvelė. Dabar kur trūksta taip pat dadėsiu kremą. Ir visus nelygumus, negražumus, žinoma, taip pat pakovosiu trupiniais. Labai geras būdas puošti trupinukais. Kaip ir minėjau, galime pakovoti labai daug visokių nelygumų ir mūsų padarytų minučiukų ar klaidų. Vienas išeina pas mane aukštesnis, kitas mažesnis. Tiesiog galėjau padaryti vienodus, bet labai norėjau pasilikti trupinių puošybai. Bet jeigu darytumėt netradicinį, tai yra netradiciškai puoštą Napoleoną, reikėtų puošti kitokių puošybų, tai kaip ir minėjau, būtent iš vienos normos galima pasidaryti 3 kg tortą. Tirpdžiau šokoladą, įsidėjau iš tai tokio maišelio, konditerinį maišelį, jeigu tokio maišelio neturite, tai galite dėti į paprastą maišelį, svarbu, kad atkirpti būtų kur kamputis, pats kamputis. Ir dabar paprasčiausiai padarysiu keletą linijų, tai gali būti kreivos, gali būti šleivos. Tiesiog vat norisi kažko ant tortuko. Turiu vairiausių pabarstukų ir dar ko nors, kaip visuomet, norėčiau ant savo Napoleono tortuko. Čia yra šokoladinės drožlės, taip pat vat, vos. Aš jau labai su nekantrumu laukiu šio momento, kadangi labai labai noriu ir vėl paragauti savo skanią Napoleoną. Ir pagaliau aš jį pjausiu.